sveikiname su Kupiškėnų studijos laidų žiūrovais. Kovo 19-20 dienomis Alizavo seniūnijos Žaidelių kaimo teritorijoje, apleistoje mokykloje ir Grincagalės kaimo teritorijoje planuojamos vykdyti Lietuvos kariuomenės krašto apsaugos savanorių pajėgų Vyčio apygardos 5-osios rinktinės 504-osios pėstininkų kopos karių pratybos, kuriuose bus naudojami automatiniai ginklai, imitaciniai šaudmenys, dūminiai ir garsiniai užtaisai. Šioje laidoje matysite. Kupiškio rajono savivaldybėje lankėsi švietimo mainų paramos fondo projekto iniciatyva savivaldybėms delegacija. Visuomeniai pristatyti Kupiškio miesto Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštės rekonstravimas autorių darbai. Skapiškyje su seniūnijų darbuotojais bendruomenių pirmininkai susitiko Kupiškio rajono policijos komisariato pareigūnai. Kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos dalyviai kovo 8 dieną mieste vykdė teatralizuotą akciją. Savivaldybės meras Dainius Bardauskas, kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldienė bei kultūros centro direktorė Jolita Janušoninė dalyvavo Vilniaus Kupiškėnų klubo renginyje. Meras pasidžiaugė ir padėkojo gausiam būriui klubo narių už Kupiškio krašto istorijos puoselėjimą, tarmės gyvavimo skatinimą, kitus nuveiktus darbus, įteikė kupiškėnišką gastinčių. Vilniaus Kupiškėnų klubo prezidentė Filomena Marčiulionė pristatė klubo 2015 metų veiklos ataskaitą. Pažymėjo, jog šių metų rudenį klubas šves 25 metų veiklos jubiliejų. Į klubo valdybą išrinkti du nauji nariai – docentas daktaras Vilius Bartulis bei daktaras Arnoldas Pažemys. Susitikimo metu aptartos savivaldybės ir klubo bendradarbiavimo galimybės. Vilniaus Kupiškėnų klubo nariai į Kupiškį planuoja atvykti balandžio mėnesį. Kupiškio rajono savivaldybėje lankėsi švietimo mainų paramos fondo projekto iniciatyva savivaldybėms delegacija. Kupiškio rajono savivaldybėje lankėsi švietimo mainų paramos fondo projekto iniciatyva savivaldybėms delegacija. Ieva Mizgiraitė Mažulė, projekto koordinatorė, Elena Stanienė ir Milė Labeikytė, švietimo ir mokslo ministerijos švietimo kokybės ir regioninės politikos departamento regioninės politikos analizės skyriaus specialistės. Vytautas Pačiauskas, švietimo mainų paramos fondo bendrojo ugdymo programų skyriaus vedėjas, Tomas Lagunavičius, projekto ekspertas, Kauno jaunimo mokyklos direktorius, psichologas, Vaidas Bacys, projekto ekspertas, Šiaulių rajono Aukštelkės mokyklos direktorius, Natalija Kaunickienė, projekto ekspertė, Šiaulių Salduvės progimnazijos direktorė. Susitikime taip pat dalyvavo savivaldybės meras Dainius Bardauskas, mero pavaduotojas Aurimas Martinka, administracijos direktorius Marius Mališauskas, kultūros švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldienė, vyriausioji specialistė Rimutė Balzarevičienė. Susirinkusius pasveikino rajono savivaldybės meras Dainius Bardauskas. Dalykas, dėl kurio čia susirinkome, iš tikrųjų yra ir labai rimtas, ir labai naujas mums, ir naujos patirtys, ir ko gero visos šalies mūsų švietimo, ūkdymo įstaigų darbe yra toks dar neapčiuoptas, nematytas, negirdėtas, ir labai malonu man, kad mūsų būtent rajono įstaigos parodė tą norą, iniciatyvą ir buvo pripažintos ir gali tame projekte dalyvauti. Visų metų darbas, kuris vyks iki metų pabaigos, tikrai duos vaisių, duos naudos tiek mums, tiek visos mūsų šalies švietimo bendruomeniai. Ir tokią patirtį bus galima, ko gero, ją tobulinant, matant, kad galbūt ne taip, tokią patirtį būtų galima vykdyti ir toliau. Kitose šalies regionuose.
projekto tikslas – padėti mokykloms gerinti mokinių pasiekimus, teikiant joms konsultacinę ir ekspertinę pagalbą įvairiose mokyklos veiklos rytise. Šiame projekte dalyvauja 5 savivaldybės mokyklos – Noriūnų Jono Černiaus, Šepetos Almos Adamkienės, Antašavos ir Skapiškio pagrindinės mokyklos Subačiaus gimnazija. Įžanginį žodį tarė Švietimo mainų paramos fondo bendrojo ugdymo programų skyriaus projektų koordinatorė Ieva Mizgiraitė Mažulė. Šiais metais atkreipėm dėmesį į problemą tam tikrą, kuri ir Lietuvos mastu šiuo metu yra matoma, tai yra žemi mokinių pasiekimai. Ir mūsų tas pagrindinis tikslas, sakykime, padaryti tam tikrus, galbūt tai bus ilgalaikis kažkoks tikslas, padaryti tam tikrus pokyčius, kad būtent šitą situaciją mes galėtume pagerinti. Projektas nėra didelis, dėl to apimti visos Lietuvos turbūt mes negalėtume, bet sugalvojame, kad galėtume padėti vienai savivaldybei ir mums labai džiugu, kad šiandien iš tikrųjų mes esam čia ir jūs mus taip nuoširdžiai šiltai priimat ir norit su mumis ir informaciją tam tikrą dalintis ir taip pat, manau, ateityje labai svarbu, kad tas bendradarbiavimas nenutrūktų, nepaisant to, kad galbūt mes šiai dienai matom, kad tas projektas yra jisai iki metų pabaigos, bet viskas priklausys nuo tam tikrų veiksnių, nuo rezultatų, ką mes rasim. Išnagrinėję tą situaciją ir pasiūlė, gal mes dar užsibūsim Kupiškyje, gal Kupiškis taps tam tikrų pavyzdžių ir mentorių kitų savivaldybių ar konkrečios mokyklos, kurios galės paskui padėti, sakykime, kitom mokyklom spręsti tas problemas taip pat. Šių mokslo metų prioritetas bendrojo ugdymo srityje žemų mokinių pasiekimų gerinimas. ES prioritetai – asmenų raštingumo situacijos gerinimas, jaunų žmonių kompetencijų, reikalingų darbo rinkai tobulinimas, mobilumo skatinimas. Siekiant atliepti šiuos nacionalinius ir europinius prioritetus, Švietimo ir mokslo ministerija bendradarbiaujant su Švietimo mainų paramos fondu, 2015 metais metų pabaigoje paskelbė projektą iniciatyva savivaldybėms, kurio pagrindinis tikslas yra suteikti ekspertinę, metodinę ir kitą pagalbą atrinktai savivaldybei. Kaip vyko atrankos procesas? Pirmame etape susidomėjo 13 savivaldybių. Antrame etape pateikė statistinius duomenis ir argumentus 7 savivaldybės. Iš jų buvo atrinkta Kupiškio rajono savivaldybė, kaip geriausiai parašiusi paraišką ir tikrai argumentuotai pateikusi medžiagą. Tai pliusas tikrai žmonėms, kurie tą darbą dirbo. Pagrindiniai pasirinkimo argumentai. Mokinių gaunančių nemokamą maitinimą didelis procentas, net 83%, didelis praleistų pamokų skaičius tenkantis vienam mokiniui, didelis mokinių su specialiaisiais ugdymosi poreikiais skaičius pasiūlytose mokyklose, standartizuotų testų 4 ir 8 rezultatai, mokinių ir mokytojų santykiai yra toks, kad galima būtų pasiekti geresnių mokymosi rezultatų. Švietimo ir mokslo ministerijoje įvyko pirmasis susitikimas neseniai su 5 Kupiškio rajono mokyklo atstovais, 4 pagrindinių mokyklų – Antašavos, Noriūnų Jono Černiaus, Skapiškio, Šepetos Almos Adamkienės pagrindinėmis mokyklomis ir Subačiaus gimnazijos atstovais. Tikrai žmonės pristatymuose turėjo, tarkime, tam tikrą modelį, kaip pristatyti, ten, pavyzdžiui, mokytojo portretas, mokinio portretas, lyg ir visos panašiai pristatė, bet visos tokios skirtingos, kad iš tikrųjų yra ką padirbėti. Nemažai vaikų išaiškėjo, kad iš tų pristatymų, kad yra iš socialiai jautrių šeimų, nes Kupiškio rajonas iš tikrųjų ir bedarbystė, ir visokie kitokie niuansai, tikrai socialinis kontekstas mokymuis yra tikrai nepalankus. Nėra kur turiningai galbūt laisvalaikį praleisti, gyventojai sensta, mokinių miestelių mokyklose vis mažėja. Švietimo mainų paramos fondo ir Švietimo ir mokslo ministerijos lūkesčiai, kad projekte dirbantis ekspertai teiks metodinę pagalbą, siūlys pagalbos būdus šioms konkrečioms mokykloms, atsižvelgia į kiekvienos situaciją. Ekspertai bus Lietuvos mokyklų vadovai, psichologai, kiti specialistai, nagrinėjantis žemų mokinių pasiekimų priežastis. Konsultavimo sritis ir kryptis. Struktūriniai mokyklų pokyčiai, strateginiai sprendimai, reikalingi mokyklų veiklos efektyvumui didinti ir mokinių žemų pasiekimų situacijai spręsti, bendradarbiavimo ir susitarimų kultūros gerinimas tarp Švietimo ir mokslo ministerijos savivaldybių ir mokyklos. Mokyklų ugdymo proceso valdymas, tai čia būtų mokyklos vadyba. Pedagogų profesinės kompetencijos ir darbo metodai susiję su mokinių iš socialinės atskirties grupių mokymu. Ir galutinis šios iniciatyvos tikslas – ne tik pasiūlyti ir inicijuoti teigiamus pokyčius susijusius su žemų mokinių pasiekimų situacijos gerinimu atskiruose mokyklose, bet pateikti metodinės
ir strateginės rekomendacijas nacionaliniam ir savivaldybės lygmeniui su ilgalaikiu priemonių planu, galbūt net 3 metų laikotarpiui. Pritaikyta atitinkamų mokyklų žemų mokinių pasiekimų problematiką spręsti, parengti mokinių pasiekimų gerinimo algoritmus konsultuojamose mokyklose. Na, o lūkesčiai – tai glaudžiai bendradarbiauti ir susitarti, koks savivaldybės administracijos vaidmuo šiame projekte. Tai yra informacijos pateikimas apie mokyklų artimiausias perspektyvas, užtikrinant pagalbą mokykloms įgyvendinant joms parekomenduotas ilgalaikės rekomendacijas, susijusias su žemų mokinių pasiekimų situacijos gerinimu. Bendrus sprendimų priėmimo siekiant pagerinti mokinių mokymosi rezultatus, galbūt neformaliojo ugdymo galimybių paieška ir taip toliau. Projekto tikslus pristatė Ieva Mizgiraitė Mažulė. Dar kartelį norėčiau priminti, koks yra mūsų projekto tikslas. Jis kol kas yra apibrėžtas taip, kad tai yra ekspertinė metodinė pagalba. Mes iš tikrųjų pasižiūrėsim, kaip toliau vystysis projektas, galbūt atsiras dar tam tikrų papildomų veiklų. Gal kažkokių renginių, gal bendrų su savivaldybe, tiesiog pasižiūrėsim pagal poreikį, pagal tai, pagal ekspertų išvadas, pagal tas priežastis, kurias bus nustatytos, gal mes tam tikras veiklas galėsim šiek tiek praplėsti ir gal mokiniam kažką suorganizuoti. Iš tikrųjų, viskas paaiškės truputėlį vėliau projekto eigoje. Tai dar kartelį pabrėžiu, kurios mokyklos gaus ir savivaldybė, aišku, pagalba teikiama, tai iš tikrųjų mes labai tikimės to labai glaudaus bendradarbiavimo su mokyklomis ir su savivaldybe vėliau, galbūt pristatant tam tikrus tarpinius rezultatus ir dar su jumis tariantis tam tikrais laikotarpiais. Ir dabar dar kartelį norėčiau pabrėžti, kokia kol kas ekspertinio to konsultavimo kryptis ir apsrytis, tai mes tiesiog norėtume iš tikrųjų padiskutuoti apie šios dalykus ir su savivaldybe ir taip pat, sakykime, padirbėti su mokyklomis ties mokyklų ūdymo proceso valdymo tam tikrais aspektais, pasiūlymus tam tikrus pateikti ir kad jie tobulintų šitą sritį. Ir taip pat dar mes diskutuojam su ekspertais, ar vyksta pagalba lygiai grečiai ar tam tikrais etapais, ar iš karto dirbsim, pavyzdžiui, tik su administracija pavasarį, paskui su mokytojais rudenį, ar darysim tą lygiai grečiai ir sekantį pagalbą tai bus vienai pedagogams. Kaip dirbti su, sakykime, su mokiniais, kaip jos galbūt jų pačių mentalitetą tam tikroje vietoje pakeisti ar panašiai. Tai ir kaip minėjau, mes iš tikrųjų norėtume dar tokią kaip padaryti dar vieną liniją tokios pagalbos ir galbūt paskatinimą labiau mokyklas įsitraukti į tarptautiškumo veiklą. Į projektus, į bendradarbiavimą, tam tikrais mažais etapais, nes galimybių yra nemažai. Ir mes čia paminėsime ir e-twinning programą, ir NOR Plus programą, ir Erasmus Plus programą. Ir taip pat pakalbėsim apie kitą iniciatyvą, sakykime, galbūt mokyklos bus pajėgios priimti savanorius iš užsienio ir tam tikrą veiklą. Savanoriai galėtų įgyvendinti jų mokyklose, ar tai būtų kalbų mokymas, ar tai būtų kažkokia neformali kita veikla. Tai tiesiog galimybių yra ir mokyklos nebūtinai turi būti koordinatorius. Jie turi tik tai priimti tos savanorius ir sugalvoti jiems veiklą 10 mėnesių laikotarpį. Jau planuojam startuoti nuo šio mėnesio, atvažiuoti į mokyklas pačias. Dar pakalbėti tiek su administracija, tiek su personalu ir dar truputėlį patikrinti, ar tos problemos, kurias mes užčiapame, iš tikrųjų yra tos. Antras mūsų tikslas yra, kad Kupiškis yra pilotas, galbūt kitom savivaldybėm panašiom mokyklom, kurios turi tas pačias problemas. Apie savo vaidmenį šiame projekte kalbėjo Švietimo mainų paramos fondo bendrojo ugdymo programų skyriaus vadovas Vytautas Pačiauskas. Iš mano pusės daugiau būtų konsultavimas tarptautiniai veiklai, minėtai Erasmus Plus, NOR Plus programai, e-twinning, taip pat kitom iniciatyvom, kurias administruoja Švietimo mainų paramos fondas, galbūt teko jums girdėti apie tą projektą, stovyklų organizavimą, tai vėlgi tam tikra dalis, kuris susijusi su neformaliuoju ugdymu ir tikimės, kad jeigu bus tas projektas patvirtintas, tai mes galėsime savivaldybės vienai par kitaip įtraukti į tokių projektų įgyvendinimą. Tai na, mes pasiūlysime savo, matinkim taip, ekspertinės žinias, kaip organizuoti projektus savo mokyklose, tiek, sakykime, orientuojant į mokinių poreikius, tiek, sakykime, orientuojant projektus į mokytojų kvalifikacijos tobulinimo poreikius. Ir labai tikiuosi iš naujos vėdėjos kitiems metams bent jau keletą projektų pačios savivaldybės, nes pas mus
tam tikrose programuose gali dalyvauti ir savivaldybė, kaip paraiškos teikėjas. Švietimo skyrius gali sujungdamas savo mokyklas teikti mobilumo mokymosi tikslais projektą kitais metais, nes jums metais jau praėjo, ir kelti kvalifikaciją tiek mokytojų, tiek vadovų ar kitų darbuotojų, kurie prisideda prie ugdymo proceso. Ir kitas projekto tipas tai yra bendradarbiavimo, strateginės partnerystės, būtent strateginiams tikslams siekti, ar tai būtų savivaldybės lygyje, ar mokyklos lygyje. Savo patirtimi dalinosi didelę patirtį turintys projekto ekspertai – psichologas Kauno jaunimo mokyklos direktorius Tomas Lagunavičius, Šiaulių Salduvės progimnazijos direktorė Natalija Kaunickienė ir Šiaulių rajono Aukštelkės mokyklos direktorius Vaidas Bacys. Antra, ketvirta, šešta, aštunta, dešimta, dvylikta klasė – vienokia arba kitokia testai ir patikrinimai. Mes turim tam pasiruošti, norit ar nenorit. Tai dabar yra dvi pagrindinės problemos. Pirma problema – kaip greit išmokinti standartinių žinių, tam tikrų, kurios yra standės arba dinaminės. Ir antras dalykas, kaip jas panaudoti problemų sprendimui ir kūrybiniams darbams. Dabar daug labai dėmesio yra skiriama kartojimu, ten visokiems kitokiems dalykams. Yra metodai, kurių pagalba galima greit išmokinti mokinį. Antras dalykas, turi būti perstruktūruotos, pertvarkytos klasės ir negali būti vienoje klasėje tie vaikai, kurie reikia specpedagogo, socialinio pedagogo pagalbos, su jais reikia dirbti atskirai. Ne dėl to, kad juos įskirt, bet atvirkščiai, kad jam padėt, kad jie galėtų desivyti, nes jie labai muša rezultatus. Antra dalis vaikų tai yra turintis elgesio problemų, tai hiperaktyvus, agresyvus vaikai. Su jais turėtų irgi būti visai kitoks darbas ir su jais reikėtų irgi dirbti atskirai. Suomijoje ta problema įspręsta ūkiškai. Ateina du mokytojai, vienas dirba mažoj grupėje, kitas dirba su didesnė dalį vaikų. Lietuvoje to nepadarysi, todėl kad trūksta finansavimo. Yra kiti būdai, kaip tai padaryti su tom pačiomis lėšomis, jokių papildomų investicijų. Mes tai darom savo mokykloje 5,5 metų ir turim rezultatus. Vaikam reikia padėti, o netvirkščiai kažkaip tai jos nustumti paskutinį suolą ir jūs ten kaip norite, taip gyvenkite. Bet tai turi būti metodinė pagalba, yra metodai joti dirbti. Toliau, sekantis momentas, kuris yra mano manimu labai svarbus, tai kada yra mokytų kvalifikacijos kelimas. Jeigu mokytų, mes neapmokysim iki birželio mėnesio, gale metų, mano manimu, jokių rezultatų nebus. Todėl, kiek galima greičiau išmokina mokytus, kaip dirbti. Nes viena labai svarbi dalis yra, kurios dažniausiai nieks nedaro, tai yra nesustruktūruota informacija. Vaikas ateina, jis gauna, galėsim, knygą ar nesvarbu kažkokį tekstą, jam labai sunku su juo dirbti. Yra būdai, kaip struktūruoti informaciją. Mokytojai tai užtruks, aš taip grubiai skaičiuoju, pas mus mokykloje tai užtruko 2-3 mėnesius. Tai yra pirma dalis. Antras, kaip tai pateikti vaikui, kad jisai tai išmoktų greitai. Nes kas iš to, jeigu mes 20 kartojimų pamokų, jisai tai nieko nežino. Yra būdai, kaip greitai išmokti. O paskui jau su tą informaciją mes galim kurti, mes galim spręsti problemas, kas iš tikrųjų yra svarbiausia. Ypač tarptautinės darbdavių organizacijos, kur yra PISA testai, kur yra tikrinami problemų sprendimai, ne tik žinios, bet ir problemų sprendimai, pritaikymai, kūryba. Tai ypač ten. Ir tai yra galimybė greit pasikelti rezultatus. Bet rezultatai pakils tik tai tada, kada mes per šitos 3-4 mėnesius, iki birželio mėnesių, kol mokytojai išeis atostogų, mes visą tai padarysim, tą juodą darbą. O po to jau rugsėjo, spalio, lapkričio mėnesį mes jau gausim tos rezultatus. Problemos, kad žemi pasiekimai, žinoma, kiekvienoje mokykloje galima tų dalykų atrasti, bet tai nereiškia, kad gali copy-paste padaryti iš vienos mokyklos patirtį, sudėti į kitą ir tikėtis. Tai manau, kad čia mes turėsim tikrai labai iš karto, kaip sako Tomas, su mokyklomis ir pasižiūrėti, kaip, koks įdirbis. Nes iš mokyklų prisistatymų taip, matyti, kai kurie eina jau vieną kryptimį, socialinio emocinio ugdymo pastebėjau iš mokyklos SGG analizių, yra patirties. Kitur susidaro įspūdis, kad gal ir yra, bet yra gal ne tiek praktikoje, kiek popieriniai galbūt tai dalykai. Tai, bet tai, ką perskaitėm, tai dar nereiškia, kad čia taip ir yra, čia tik įžvalgos mano. Mano vis tik tai dėmesio centre labiau yra vaiko individuali pažanga. Dėmesys konkrečiam vaikui, konkrečiai jo situacijai, išsiaiškinant jo mokymosi kliūtis, problemas ir tokiu būdu tas problemas čia ir dabar vietoje, toje konkrečioje terpėje bandant drauge šalinti, mokytojui būti arti vaiko, mokytojui būti komandoje, nes vienas pats nieko nepadarys. Ir čia labai daug dėmesio reikia skirti vadybai.
mokyklos pasirengti turėtų savo sistemas, pagalbos mokiniui teikimo sistemas, kur dalyjamas atsakomybė, ką daro mokytojai, ką daro patys vaikai. Įtraukti vaikus į jų atsakingo mokymos įgūdžių formavimą, stiprinimą, tai yra privalu būtina. Neturi mokytojai stengtis visų išmokyti, jie turi pačius vaikus ugdyti taip, kad vaikai norėtų. Tada ta motyvacija randasi ir mokytojui dirbti taip, kad vaikas nori per pamoką daryti. Tai man gal bus dėkinga, kad man nereiks dalyvauti šitam projekte su paraleliniu pasauliu, nes mano mokyklos ta situacija labai panašiai yra. Esam maži, perspektyvos diskutuotinos, reikia susivokti, o ką mes reikalingi, dėl ko mes reikalingi, tuomet kokias mes misijas atliekam tam tikras bendruomeniai. Tai tiesiog aš galvoju, kad šalia visų tų dalykų, kas buvo įvardinta, yra labai svarbu su tais mokytais neatsidurti tuose paraleliniuose pasauliuose, kas buvo sakyta, kada dokumentai eina viena linija, realus gyvenimas eina visai kita linija, sakykime, nes klausantis SSGG analizių, tai atrodė, tai kaip mes visi mokytai būdinga mąstyti, mes tai geri, bet vat jie netokie kažkokie, tai va būtent, tai aš galvoju, kad to projekto rėmose iš tikrųjų tikėti čia kažkokių radikalių permainų per iki gruodžio mėnesio yra tikrai sudėtinga, bet jeigu pavyks pasiekti bendrų susitarimų, kad mes kalbėtumėm vertybių prasme, strateginių tikslų prasme, taktinių tikslų prasme, vienodai savivaldybė, ministerija, mokyklos, sugebėdami rasti tam tikrus kompromisus, nes tos mokyklos neišvengiamai, akivaizdu, kad jos negali išlikti tokių struktūrų, kaip yra, jos negali išlikti taip, kaip bus ir tos vizijos turėjimas, susidėliojimas yra labai irgi svarbus dalykas, nes šalia visiems pasiekimams didžiulė įtaka daro, tai yra psichologinis saugumas tiek vaikų, tiek mokytojų, žinojimas, aiškumas tam tikrų veiksmų. Kalbėjo kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldienė. Manau, kad ta kvalifikacijos tobulinimo sritis kaip strateginė einanti iš steigėjo lygmens, atsižvelgiant į strateginius tikslus, jį turi išriškėti ir būti, ir tai vienas darbas, kurį matau švietimo skyriaus. Na, kai pateikėte informacija apie tai, kad gali būti, kad aukštos frazės popieriuje netitinka mokyklų gyvenimo realybėje. Tiesiog, pedagoginė bendruomenė esam tokia, esam puikiai įvaldę klišestas, savokas, pasiimam valstybinę švietimo strategiją ir dėje čia visi savo galim pasakyti, kad kartais strateginiuose dokumentuose operuojam aukštom savokom ir kažkaip lyg ir bijom nusileisti į tą realybę, į mokyklą, susiformuluoti tokius tikslus, uždavinius ir nusimatyti priemonės, kokios menkos jos bebūtų, bet kad būtų įgyvendintos. Na, iš mokytojų pozicijų, ką pastebėjau, iš tikrųjų nesuabsoliutinsiu, nekalbėsiu apie visus mokytojus ar švietimo bendruomenės atstovus, bet labai gerai atsimenu psichologo Tomo seminarus ir kartais jis tapdavo labai nepopuliarus, nes pasakydavo švietimo bendruomeniai tiesa į akis. Na, mes kartais prisitaikom, nepasakom ir tie pasakymai, kad deja mokytojai, negalite sėdėti ant kelmelio ir raudoti, va, kokie vaikai mūsų būdavo olimpiadininkai. Jie tiesiog yra dabar tokie, kokie yra, su tokiais gebėjimais, su tokiais pasiekimais ir mokytojas turi būti toks, šioj rinkoje paklausus toks, kuris gebėtų dirbti ir pasiekti geriausių įmanomų rezultatų su tais vaikais. Susitikimo metu pristatytos projekto veiklos, aptarti švietimo ir mokslo ministerijos, švietimo mainų paramos fondo bei savivaldybės vaidmenys projekte. Pasidalinta įžvalgomis apie projekte dalyvaujančių mokyklų galimybės gerinti mokinių pasiekimus. Susitikimai su projekte dalyvaujančių mokyklų bendruomenėmis vyks kovo 14-15 dienomis.
Kupiškio rajono savivaldybėje lankėsi Aldona Vladislava Vasiliauskinė. Susitikime su meru Dainiumi Bardausku, kultūros, švietimo ir sporto skyriaus vedėja Jurgita Trifeldienė, jos pavaduotojų Vytautu Knizikevičiumi aptartos jau vykusios ir ateityje vyksiančios bendros veiklos. Daktarė itin džiaugiasi pernai Kupiškyje sėkmingai organizuota konferencija, skirta pašvestojo gyvenimo metams pažymėti. Panašaus pobūdžio konferencija skirta Didžiojo Bazilijaus ordino 400 metų jubiliejų paminėti, Kupiškyje ketinam organizuoti 2017 metų vasario 16-osios Lietuvos valstybės atkūrimo dienos proga. Už nuopelnus Lietuvos Respublikai ir už Lietuvos vardo garsinimą pasaulyje Aldona Vasiliauskinė, istorikė, daktarė, Lietuvos ir Ukrainos istorinių kultūrinių dialogų, Lietuvių katalikiškojo intelektinio sąjūdžio puoselėtoje, buvo apdovanota ordino už nuopelnus Lietuvai kryžiumi. Ji įteikė Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Visuomenį pristatyti Kupiškio miesto Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštės rekonstravimas autorių darbai. Savivaldybės administracijos antrame aukšte nuo kovo pirmos dienos eksponuojami projekto konkurso Kupiškio miesto Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštės rekonstravimas darbai. Projekto autoriai darbus pateikė nurodydami devizą, šešių skaitmenų kodą ant kiekvieno brėžinio ir aiškinamojo rašto. Kupiškio rajono savivaldybė paskelbė konkursą Kupiškio miesto Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštės rekonstravimas. Ir paskelbėm konkurso sąlygas, konkurso užduotį ir atsiliepė 11 autorių. Šiuo metu per kovo mėnesį vyksta aikštės konkurso projektų pristatymas visuomeniai ir komisijai. 11 projektų autorių yra iškabinę savo darbus antro aukšto koridoriuose ir dabar mes galime juos apžiūrėti, vertinti ir rinkti mums geriausias ar patinkamus variantus. Balandžio 5 dieną bus projektų vertinimo komisijos posėdis ir susirinkimas viešos pristatymas visuomeniai. Ir tada vertinimo komisijos nariai išrinks savo geriausius variantus, praktiškai surašys visiems pateiktiem projektam, pagal kiekvienas asmeniškai konkursų norys, pagal savo išdėstytą projekto eilę. Reiškia, pirmas projektas gaus 11 balų, antras projektas gaus tas, kuriam jis skiria pirmą vietą. Ir tai pagal projekto surinktų balų sumą bus nustatytas geriausias projektas, tai bus išrinkta pirma, antra ir trečia vieta. Mums iš tikrųjų tokia pavyko sudaryti stiprią ir gerą komisiją. Komisijos nariai yra profesorius Čereškevičius iš Vilniaus, yra Utenos savivaldybės architektė Jūratė Paragytė, yra Panevėžio rajono savivaldybės urbanistikos skyriaus vedėjas Saulius Glinskis, yra Anykščių irgi savivaldybės vyriausia architektė Daiva Gasiūnienė. Aš esu pirmininkas komisijos kaip vyriausias architektas savivaldybės, yra Arūnas Valentėlis, jis yra viešųjų pirkimų ir strateginio planavimo skyriaus vedėjas. Mažvydas Šalkauskas, Gasiūnas tarybos narys ir Paulius Pranskūnas ir Andrius Jurėnas yra sekretorius. Buvo skelbta pradžioje reikalavimai konkursui, buvo gyventojų net ir pasiūlymai, buvo iš dalies atsižvelgta irgi visi lygiai taip pat pritarė, kad reikalinga aikštė renginiams ir reikalinga aikštė poilsiui. Taip pat fontanas visų mėgiamas ir buvo daug pageidavimų, kad vaikų žaidimo aikšteles sukurti. Ir čia mes šitą palikom grinai projektuotojų nuožiūrai. Ir iš tikrųjų tai mums patiems irgi toks yra ir iš tikrųjų stiprus ir labai neįlinis toks įvykis. Kupiškio aikštė pagaliau pajudės iš to mirties taško, nes jau gal 30 su virš metų aikštė neremontuota. Ir visi matom, kad ta problema yra labai seniai pribrendus ir dabar mums kaip tik labai palankus metas už tai, kad mes kaip ir matom šiuo metu jau galimybę gauti pinigus aikštės rekonstravimui. Kupiškėnai yra kviečiami aplankyti ekspoziciją ir išrinkti labiausiai patikusį projektą. Savivaldybės antro aukšto foje, kur yra demonstruojami konkurso Kupiškio miesto Lauryno Stuokos Gucevičiaus aikštės rekonstravimas projektų autorių darbai, yra dėžutė, į kurią galite įmesti lapelį, užrašę patikusio projekto unikalų kodą. Ir jūsų apibendrinta nuomonė bus pateikta komisijai viešo aptarimo metu. Buvo pateikta užduotis autoriam, projektuotojam architektam, turintiem architektūros išsilavinimą, teikti projektinius pasiūlymus, pagal kuriuos mes galėtumėm rengti techninį projektą.
Tai čia iš tikrųjų tai nėra techninis projektas, tai čia yra idėjinių pasiūlymų lygis. Ir iš tų idėjinių pasiūlymų pateikta yra 11 autorių iškabinta ant sienų, va kiekvieno autoriaus yra maždaug 3 darbai. Ir jeigu norim susigaudyti, pirmiausia, atkreipkim dėmesį, yra skaičiukai. Dešiniam kampe viršui yra 6-ženklis skaičiukas, tai reiškia, tai yra vienas autorius. Nu, pradedant va nuo čia, iki čia yra vienas autorius. Va, kad susigaudyti, nes mes neturėjom kaip sukabinti, jie yra susiglaudę. Tada nuo va, šitos vietos iki čia yra sekantis autorius ir ką mes žinom apie autorių, tai kol kas žinom tik tą 6-ženklį kodą. Ir pavardės nežinom, miesto nežinom, išsilavinimo nežinom, iš vis nieko nežinom. Visą tai žinosim tik po, kai bus sustatyta komisija, sustatys eilę ir jau turėsim projektų eilę pagal tai, kas mums patiko. Ir tik tada atplėšim vokus, pamatysim pavardės. Labai dar yra toks pavojingas dalykas, ką iš tikrųjų manau, kad visuomenė gali apsirikti vertindama. Kuo gražesnės yra sudėtos nuotraukos, tuo projektas atrodo patrauklesnis. Nes mes va šitą jau, kaip sakyti, iš tos profesionalios akės suprantam, kad pagrindinis dalykas yra žiūrėti planą, žiūrėti sprendimus, kaip jie atrodo, kaip iš tikrųjų reiks įgyvendinti, kokios bus problemos, kai mes tą projektą norėsim vykdyti. Čia fontanas yra va šitoj vietoj. Ai, per visą per vidurį. Aikštę? Per vidurį, nes čia yra centrinė aikštė renginių dalis, o už jo yra toksai parkas skveras ir tame tarpe tarp tų dviejų dalių susikertančių yra tas linijinis fontanas. Gražus sprendimas, mums visai netikėtas įdomus. Ir labai įdomus. Jo. O kita pusė aikštės? O kita pusė bus parkelis. A. Labiau parkelis, labiau miesto sodas, o čia labiau tas plotas toksai skirtas renginiam. Nu, sakykime, mes praktiškai to ir norėjom. Norėjom, kad būtų skirta aikštė renginiam su kieta danga ir aikštė poilsiui. Nu, bet tik tiek, kad nebūtina, kai kur va taip visai perkirpa per pusę, nu va kaip šitas variantas. Mums, sakykime, jis, nu, kažkuriem jaunimui, kažkuriam, dar gal aš nežinau, kuriam sluoksniui galės būti ir priimtinas, bet ta kieta dalis, kieta aikštės dalis va šita. Ir netgi jį pakyla, nes čia yra jau nuolidžiai, ir pažiūrėkite, ką siūlo autoriai. Nu, siūlo toj vietoj, kai viena yra ta kietoji dalis ir po to perėti į tą žemesnį lygį, toj vietoj bėga vanduo, reiškia toks elefontaniukas iš pogrindinio. Nu, įdomus sprendimas, bet aš nežinau, ar jis mums priimtinas. Ir maža aikštė pagal mane. Tai va, tai sakau, čia gal tokie, nu, tų didmiesčių variantai tokie. Bet sakykime, kiekvienas turi teisę pareikšti savo nuomonę, komisijos nariai taip pat turi teisę išsirinkti gražiausius ir mes komisijos nariam negalim irgi nei savo nuomonės primesti, nei siūlyti. O dabar va, šitas sekantis projektas irgi yra. Sakykim, jo. Nu, tai čia yra grindinys, va, grindinys labai kietas, matosi viskas labai daug to kieto grįsto ploto, o toliau liktai tarp tų medžių padarytus tokios kietos, nu, tokie tarpeliai praėjimui, liktai tos eilės su rikiuoti tie medžiai, nežinau, kaip jie ten susirikiuos taip eilutės, ir toliau tokie takai tarp jų praėjimui. Nu, autorius turi teisę mąstyti, kaip jam patinka. Ir va čia irgi atrodo, liktai tų medžių va esamų kažkiek, tada naujų prisodina, vėl kažkiek esamų, kažkiek vėl naujų prisodina. Nu, tas sprendimas, kaip čia pasakius, nežinau. Nu, kaip sakyti, yra ir tokių sprendimų. Gal ir ant grindinio tie fontanai būna, labai dažnai būna tie fontanai ant grindinio ir jie yra gerokai. Nu, toks sprendimas pakankamai geras. Dabar važiuok, Laurinas tokio Gucevičių stovė ir čia padarytos tos kolonos. Irgi autoriai, nu, taip mąsta, kad tai yra architektas, gal jam priekį reikalingos tos kolonos. Va, šitas, sakykime, irgi turi tokio nusveiko tokio požiūrio į mūsų tą aikštę. Tik irgi labai, va, visiems užkliuvo, va, šitas, aš irgi sakyčiau, šitas, jeigu tą nuvertus, tai tas projektas gal ir gali gyventi. O kas čia tokia? O čia aš taip įsivaizduoju, kad yra renginių scena, va čia. O čia, kai žiūrovai sėdi iš šitos pusės, kad nesimatytų mašinos ir kad nesimatytų eismas, padaro tas užtvaras. O ant užtvaro čia galima dėti kažkokią informaciją, kažkokias nuotraukas, gal miesto istoriją, gal kažkokius žemėlapius. Pagrindiniam va tam aikštės pačiam sprendimui jis ir tikrai nepapuošalas. Aš sakyčiau, paėmė ir apgrįžiai, kur arba iš vis, į banko pusę. Arba iš vis jį nuimti ir tada tas projektas gali gyventi. Bet iš tikrųjų tai tą uždangą, tai mano galva irgi reikėtų greičiausiai tai nuimti. Va, istoriškai čia panagrinėtas yra paspręsta, kaip iš tikrųjų va nuotraukos buvo, kokia aikštė buvo senovai, kiek žmogus rado kažkokios informacijos savo. Ir po to irgi nagrinėja, kiek visokių variantų galima, bet renginių aikštė raudona, polis ir dvi žalia, pėstieji automobiliai. Nu, čia tiesiog analizuoja visą aikštės veiksmą. Va, pagrindinis daiktas, ką reikia analizuoti, tai va šitą planą. Dekoratyvinė skulptūra, va trečia. Antra, universali polis veja. Nu, tiesiog žalia pievelė. Penkta, skulptūrų grupė Kupiškėnų vestuvė.
Devinta. Vaikų žaidimo aikštelė, va, devintas vaikų žaidimo aikštelė. 11 mašinų stovėjimą, tu kuriuo čia? Gerai. Mes visam, žinokit, visiems šito prašom, kad banko šitą pusę, medžius šitos galima naikinti. Iš tikrųjų galima naikinti ir daryti mašinų stovėjimo aikštelę šitoj vietoj. Ir, o šitoj pusėje galima tik vieną eilę statyti susiaurinant šaligatvį. Čia tikrai galima. O čia tai irgi praktiškai ta pati mūsiška situacija. Pirma dalis kieta danga, antra dalis žalias parkelis. Panašiai kaip dabar. Jau, panašiai kaip dabar, tik tiek, kad dar... Ai, čia yra fontanas prieš Guciavičiaus paminklą ant grindinio. Va čia taip, kaip būna grindinio plytelėse sudėti purkštukai. Va čia, va. Nu ir dar yra čia tokių labai neįspręstų dalykėlių. Nuo priekio būtinai reikia daryti laiptus, kitaip neužlipsim. Viskas va čia aiškiai eina aukštyn iš karto. Nes mes, jeigu esam gatvėje, ir va šitas nuolydis yra tikrai labai didelis, tikrai mes čia, ne, tai čia nu, tiesiog neįspręsta. Tai jau, sakau, kažkaip neįspręsta sujungimas. Jo. Ir netgi jo tokia nuomonė, tu čia irgi nežinau, ar priimtina, reiškia, pati Gedimino gatvė grindžiama ta pačia danga, kaip ir visa aikštė. Iki savivaldybės. Iki savivaldybės ir iki čia dedam vienu. Nu, praktiškai tai... Žiūrėkit ir uždėti stulpelį, jis mes draudžiame. Jo. Mums, žinok, čia ir neįmanoma, nes mūsų aikštės projektas yra iki šito bordiūro. O šiaip tai čia yra toks sprendimėlis, kad variškiai tam apvali aikštė priekinė, pasidaro kietą renginio aikštę apvali ir atsiveria į tokius Guciavičiaus paminklą šitas plotelis ir formuojasi ratu laiptai ir va čia vėliavos į šitą pusę, o čia va tiek jos keliai, tai čia yra toks labai probleminis dalykėlis, čia yra reiškia scena renginiam. Mažiem renginėlėm, nu nelabai dideliam renginiam, o čia toliau, o dideliam čia aikštai nėra vietos, čia reiškia nedideliam renginiam. O fontanas toks labai mažas ir palikęs va šitam, aštuntas fontanas. Čia apie šitos kioskelius, labai diskutavo ir šitą nevyriausybinės visos organizacijos, kiek buvom čia susirinkimos, kad va čia ir paskui vietinės veiklos tos grupės, kur visos, kad pirmų klausimų, kad būtų aikštai kioskeliai, kas nors prekyba, kad kokia gyvastis atseit vyktų. Nu, čia ta mintis gal ir yra, kad va čia atseit kažkaip atgaivinti tą mintį, kad būtų kažkoks tai veiksmas, kad būtų, ir čia paskui yra tolėtai ketvirtas. Tikrai ketvirtas tolėtai, nu praktiškai tolėtai visuose yra jo. O čia yra penktas lauko terasa, nu tai reiškia kažkokia tai postogelių plotas. Ir šeštas yra pagalbinė renginių organizavimo patalpa. Plotus sujungia, padaro tokį lengvą bordiūrą ir visus grindinius kietus padaro aplinkui. Ir tik tiek, kad aš tą fontaną gal, sakykime, kelčiau labiau čia, nu, kad tai būtų konkrečiai va to baseinėlio zona, o sekantis lygis yra laiptai. Nu, čia irgi Guciavičiui padarė irgi tokį, kad stovėtų vandenį Guciavičiui. Ir čia tualetas su informacija, nu, čia iš priekio informacija, po to tualetai. Čia yra ir toliau išdėliota, va, kaip jis įsivaizduoja, kaip mugės vyksta, va, šitam plaute, po to, kaip vyksta, sakykime, va, scena. Informacijos centriukas gal. Stiklinis namelis ir būdintis informacijos centro vienas darbuotojas. Nu, kad čia iš tikrųjų gal žmonės taip, kaip sakyti, nepagalvojo, padarė, bet čia iš tikrųjų va, parašyta granito plokštė baltos spalvos. Nu, reiškia, uždėtas kažkoks tai simbolinis ženklas, bet tikrai kryžius tai negali būti ant grindinio, negali būti mindoma su kojom ir negali būti, sakykime, tau čia vyksta renginys, o ant granito plokštės pasidedi kėdės, o po kėdė kryžius baltas. Ne. Jau kai, sakykime, jisai būtų visas labai labai patinka, o kažkokios detalės nepatinka. Tai projekto autorius pilnai turi teisę atsižvelgti pastabas, netgi siūlyti kažko, mes galim net iš gretimų, iš premijuotų projektų galim siūlyti, papildyti kažką dėl to, kad ten anam kažkam buvo gražiau. Ką, iš tikrųjų, ne profesionalai žiūri, tai žiūri nuotraukas. O iš tikrųjų, tai va, pagrindinis sprendimas yra plane. Kieta dalis. Ir čia va, abieji fontanai ir po to parko dalį. Ar tai čia du kampiniai fontanai? Nu, tai aš taip suprantu, ketvirtas fontanas, pirmas, Stokus Guciavičiaus amžinimo vieta. Nu, irgi, bet tarp tų kažkokių eilių gali būti ir paminklas, ir fontanas tarp jų. Čia mes ir neturim tų medžių, vis tiek mes turim tą vidurinę kietą dalį, va šitą, va turim kietą dalį su fontanais. Čia vargu, ar mums verta daryti žalią pievą šitoje aikštėje. Nu, kaip sakau, mes kaime turim kiekvien savo pievą čia. Taip, teisingai. Ir dar galbūt tas požiūris toksai mieste gyvenančių vaikų.
nu, net ir architektų kitų, kai yra didmestis su daug, daug tūkstančių gyventojų ir jiem labai trūksta tų žalių vėjų, tai tada atrodo, kad labai svarbu didinti aikštį tą žalią vėją. O mums tas nėra toks labai didelis trūkumas tų žalių plotų. Nes, jo, ir dar ten kažkur, va taip, kad mes aikštėje sėdėsim va šitaip ant kilimėlių, tai aš nemanau, kad mes aikštėje sėdėsim ant kilimėlių. Mes turim kiekvien savo pivelį ir kiekvien savo vėją turim. Paryžiui, labai gerai, kad pasakyt Paryžiui. Paryžiui žmonės gyvena 120 aukštą arba ten metro važinėja 3 aukštai po žemę. Ir jiem atsisėsti ant žemės yra vienintelė galimybė valdiškoj vietoj, nes jie nuo savos žalios pivelės neturi. Tai yra dar kitaip. Ir kai jie ten deginasi vidurio aikštis, mums tas, kaip sakyti, vis tiek yra nepriimtina. Na, neįsme degytis. Nu, tai va, marės turim. Turim visą parko teritoriją, kur dabar jau bus mūsų baseinas, į begalinio didumo pakupė ir va šitie plotai, mums tų rekreacinių plotų tikrai netrūksta. Projekto ekspozicija vyks iki šių metų balandžio 1 dienos, o viešas projekto aptarimas, dalyvaujant visuomeniai, komisijos nariams, projektų autoriams ir recenzentui, vyks balandžio 5 dieną 10 valandą savivaldybės administracijos posėdžių salėje trečiame aukšte. Kupiškio rajono policijos komisariete kovo 8 diena paminėta su šventinėmis dainomis. Pietų pertraukos metu komisariato darbuotojai susirinko į salę. Viršininkas Gintautas Misiūnas sveikino pareigūnes moteris su moters diena, skaitydamas legendą apie moterį. Į renginį atvykęs Kupiškio vaikų lopšelio darželio obelėlė pedagogio ansamblis dainyje atliko pavasariškus muzikinius kūrinius ir dainomis paįvairino moters dienos paminėjimą. Kupiškio rajono policijos komisariete. Skapiškyje su seniūnijų darbuotojais bendruomenių pirmininkai susitiko Kupiškio rajono policijos komisariato darbuotojai. Kupiškio rajono policijos komisariato viršininkas Gintautas Misiūnas inicijavo susitikimus su Skapiškio, Lizavos, Subačiaus, Šimonių, Noriūnų seniūnijų administracijos darbuotojais, bendruomenių pirmininkais, seniūnaitijų seniūnaičiais. Pagrindinis susitikimų tikslas – pristatyti kriminogeninę situaciją Kupiškio rajone 2015 metais, aptarti šiuolaikinės grėsmės, bendradarbiavimų aktyvinimo poreikį ir galimų sprendimų variantus. Susitikimų metu siekta policijos ir seniūnijų bendruomenių bendradarbiavimo aktyvinimo, iškelti girtavimą ir smurtą artimoje aplinkoje, kaip vieną aktualiausių šių dienų problemų visuomenėje. Susitikime Skapiškyje su seniūnijų administracijos darbuotojais, bendruomenių pirmininkais, seniūnaičiais, svečius pristatė Skapiškio seniūnijos seniūnas Valdas Juškevičius. Gintautas Misiūnas pirmiausiai papasakojo apie kriminogeninę situaciją Kupiškio rajone. Pernai mes turėjom net 4012 pranešimų. Tai tiek pranešimų buvo išvykę policijos pareigūnai. Kuo daugiau mes pranešimų gaunam, tai nereiškia, kad situacija rajone blogėja, bet tiesiog žmonės labiau pasitikė. Jeigu vienam pagalbą suteikė, antram pagalbą suteikė, trečiam, tai tiesiog žmogus vertina labai aiškiai ir paprastai, kad jeigu kaimynai policija padėjo, ten surado daiktą arba kažkai tai chuliganą sutramdė ir panašiai, tai reiškia, galiu iškreiptis ir man padės, nes nebejotinai tarp visų registruotų veikų statistika nėra visiškai atitinkanti tikrovės. Eilė žmonių nesikreipia policiją. Tiesiog netiki, kad policija padės, nepasitiki ir panašiai. Tai tas skaičiaus augimas mūsų tikrai nebaimina. Ir kuo jisai labiau augs, to mes manome, kad žmonės labiau tiki, labiau pasitiki ir sulaukia reikiamos pagalbos iš policijos. Kadangi mūsų rajonas kaip ir gyventojų skaičiumi mažiausias, tai mažiausiai registruojam. Pernai buvo 425 nusikaltimai registruota, kai tuo tarpu užpernai 14 metais buvo net 575 registruota. Tai 26% yra mažiau registruota nusikalstamų veikų. Realybėje mažėjimo nėra, nes tiesiog buvo pakeista vertinimas arba kriminalizavimas. Anksčiau virš vienam gailo buvo jau baudžiamoji atsakomybė, iki vienam gailo administracinė. Pernai jau visus metus galioja nuostata, kad baudžiamoji atsakomybė atsiranda virš 3 gailų. O iki 3 gailų buvo administracinė atsakomybė. Tai šiuo atveju 26% mažėjimas, bet savo ruoštų administracinių pažeidimų yra augimas, kadangi pasikeitė kriminalizavimas. Policijos reagavimo įvykis yra A tipas, B tipas ir C tipas. Kuo jie skiriasi, tai reagavimo laikas. A tipas 12 minučių reaguojam, tai yra kaip nusikaltimas dar vyksta,
pati jo vykdymo procesas arba pati vykdymo stadija. B kategorija tai yra 20 minučių mums skirta sureaguoti ir tai yra nusikaltimai, kada ką tik tai įvyko nusikaltimas, ta prasme, labai mažas laiko tarpas praėjo po įvykdyto nusikaltimo. Ir C kategorija, kai mums skiriama valandą atvykti buvo pranešimą ir tai yra pranešimai, kurie nesusiję nei su veikimu, nei su dabartiniu veiksmu, tai yra kaip pavyzdys. Žmogus skambina į policiją, bendro pagalbos centrą ir praneša, kad kaimynai man savaitgaliai nuolat triukšmauna, ten girtauna ir panašiai. Bet šiandieną pas mus yra ketvirtadienis, reiškia savaitgaliai, nu, nėra poreikio reaguoti skubiai, tai tiesiog tam laikui yra skiriama valanda. Užpernai buvo 71%, šiemet jau 94% reagavimas pagerėjo. Į B kategorijas pernai, užpernai buvo 88%, pernai 95%. Ir C kategorija buvo 93%, šiemet už pernai metus 96%. Suklastoti arba sufabrikuoti, kaip aš sakau, šitų skaičių neįmanoma. Nes kaip ateina pranešimas iš bendro pagalbos centro į policiją arba tiesiogiai į policijos automobilį, laikas automatiškai fiksuojasi. Ir pats nuvykimo laikas irgi automatiškai fiksuojasi. Tai visur įdiegta techninės galimybės ir realiai to laiko nei pagerinti, nei pabloginti neįmanoma. Jisai yra visiškai, visiškai realus. Kodėl jisai pagerėjo? Todėl, kad atsirado daugiau pareigūnų, kurie patruliuoja gatvės. Kitas klausimas, iš kur jų atsirado? 14 metais mes pradėjom tą reformą, pernai pilnai užbaigėm reformą, tai yra mes atsisakėm budėtojų dalių. Nusikalstamų veikų ištyrimas. Jeigu 10 metais mes turėjom 54%, 12 metais pakilo iki 59%, 13 metais iki 63%, 14 metais buvo pikas išaugė aukščiausiai 75%, ir pernai metais mes turim 70,8%. Tai yra tiek yra ištirta nusikalstamų veikų. Tai jeigu žiūrint nuo 10, 54 ir 70, tai akivaizdu, kad 16-15% yra augimas, būtent ištyrimo augimas. Toliau labai aktualu veikos registruotas viešose vietose. Akivaizdus mažėjimas, jau žiūrint į 14 metus ir 15 metus, jeigu mes 14 metais turėjom registruotą 303, tai 15 metais teliko tas mėlynis tubelis, tai 16 registruota veikų viešose vietose. Vėlgi atsakymas paprastas, kad padaugėja patruliuojančių pareigūnų. Ir aš dar praleidau sakydamas, kur mes turėjom teigiamą rezultatą, kai mes panaikinam budėtų dalis. Tiesiog visi tie pareigūnai, kurie vykdė operatoriaus funkciją, pakelė telefoną, padeda telefoną, išklauso, jie tiesiog nukeliavo į gatvę, būtent tiesiog jam patruliavimui. Didžiąją dalį nusikalstamų veikų registruojamų užima vagystės. Nors yra mažėjimas, bet pernai mes registravom net 150 vagysčių. Geriausia mes ištyrimą turėjom 14 metais, tai 42,9%, pernai metai 306%. Viešosios tvarkos pažeidimai, tai vėlgi tos nusikalstamos veikos, kurios įvyksta gatvėje, ir vėlgi matot, kad tas mažėjimas yra įvairūs sviravimai, 13 metais pats didžiausias augimas, buvo registruota net 303, galiu atvirai pripažinti, sunku konstatuoti, kodėl būtent tas 13 metais buvo toks augimas, nes vėl paskui sekančiais metais kryto ir dabar kritimas yra nuo 24 iki 15. 342 tai yra tiek buvo pranešimų apie smurtą artimoje aplinkoje, 108 tai reiškia tiek pradėta iki teisminių tyrimų. Tiek pradėta iki teisminių tyrimų ir tiek yra realiai nukeliavo bylų į teismą, nes kitais atvejais nepasitvirtina, arba kitais atvejais pranešimas apie smurtą, bet tiesiog policija nuvažiuoja, kad ten smurto jokio nėra, tiesiog ginčas, baigėsi, kaip pavyzdys, baigėsi gėrimai, susiginčia ir taip toliau ir panašiai. Imamės ne savo nuožiūrį, bet pagal įstatymą, kaip ir griežtų priemonių, gal ir per griežtų priemonių, tai yra smurtautojai yra dažniausiai iškeldinami. Tai yra, jeigu pranešimas apie smurtą, mes kreipimės į teismą, teismas priima sprendimą iškeldinti. Yra tokių atvejų, kurie neturi, nėra kurių iškeldinti tiesiog. Tiesiog jisai neturi draugų žmogus arba toks vienišo gyvenimo būdo gyvenantis žmogus, su nieko nekomunikuoja ir tenka jį iškeldinti ir tada mums daug pagelbėja būtent
Virbališių krizių centras. Komisariato viršininkas skatino susirinkusius nelikti abejingais ir netoleruoti jokių reiškinių susijusių su narkotinių ar psichotropinių medžiagų, akcizais neapmokestinamų prekių vartojimu ir platinimu. Kupiškio rajono policijos komisariato viršininkas Gintautas Misiūnas kalbėjo ir apie aktualias šiandienos problemas susijusias su nuolatiniu girtavimu, kurio pasekoje dažnai kyla konfliktai, smurtas šeimose, o jų pasekmės būna skaudžios. Mūsų požiūrį mes išsiaiškinom per mažai. Mes turim vieną pasiteisinimą, kodėl per mažai, todėl kad didžioji dalis gyventojų, kurie naudoja tas akcizų prekes, kontrabandinės prekes, tiesiog toleruoja tą dalyką, kadangi tai ženkliai pigesnės prekes. Tai čia mūsų yra tikrai viena iš silpnesnių sričių, kas liečia rezultatus. Toliau įstiklumų mes padarytos turtinės žalos išieškojimas, turbūt siejasi truputėlį su pirmuoju punktu. Kaip silpnybė mes įvardėjom dirbančių ekipažų darbo efektyvumas. Tai yra, mes sugebėjom išleisti į gatvę patruliuoti daugiau ekipažų, daugiau pajėgų dirba kasdien, naktį, vakare, poilsio, švenčių dienomis, bet mums reikalingas dar ir efektyvumas darbo. Ta prasme, ne tik tai, kad tas laikas praeitų tą budėjimą pamainą be rezultatų. Tai, kas liečia efektyvumą, dar yra kur stengtis. Nusikalstamų veikų siejimų su psichotropinėmis ir narkotinėmis medžiagomis išaiškinimas. Tai yra pati silpniausia mūsų sritis. Mes atvirai tą dalyką deklaruojam. Kodėl? Todėl, kad pakankamai sudėtinga išaiškinti, pakankamai sudėtinga nustatyti, veikia pakankamai organizuotai. Būtent tie platintojai, dar vartotojai, kurie vartoja ir neusima platinimu, tai nėra tokia didelė grėsmė, jie patys save nepataisomai žaloja, bet platintojai, pernai mes turėjom skaudų, sakykime, iki teismį tyrimą, kai dienos metu tiesiog prie Maksimos centrinės Kupiškyje buvo prekiaujama narkotinėmis medžiagomis, pardavėjas buvo pilnametis, tie, kurie įsigyja gimnazijas, progimnazijas moksleiviai ir panašiai, tiesiog po įsigymo fakto buvo tiesiog įmasi vieną iš daugiabučių rūsių pabandyti, ar gera ta yra įsigyta medžiaga. Va, tai turim ir tokiu atveju, o kad tai yra problema ir kad tai yra prasti rezultatai, tai turbūt visi girdėjot apie atvejį Kupiškyje Krantinės gatvėje. Šiais metais, kai bute buvo rasta 29-300 metų vaikinas ir mergina, svarbiausia, jokių požymių, kad ten kažkas tai vyktų, kaimynai nematė ir negalėjo matyti, tvarkingai gyveno, o pasirodo, tai, kas buvo rasta par tų dviejų jaunų žmonių kūnų, buvo rasta ir kitų dalykų, ir tai tikrai vardyje, kad mes turim problemą, bet dėja, mums sunkiai sekasi su ja kovoti. Baigdamas, Gintautas Misiūnas ragino bendradarbiauti, kovoti prieš neigiamus reiškinius, pastebėti tai, kas vyksta mūsų aplinkoje ir į policijos pareigūnus žvelgti kaip į pagalbininkus, kartu kuriant mūsų saugumą rajone. Mūsų pagrindinis tikslas, ką mes dabar nusimatę ir važiuojame į seniūnijas, esam ir kitų priemonių nusimatę, kad išgyvendinti iš mūsų, aš nesakau, kad iš mūsų visų, tą įdomų tokį arba tai stereotipą arba tokį posakį, kad ne mano daržas, ne mano pupas. Ir mes niekas iš mūsų negarantuoti, ne jūs, ne aš negarantuoti, kad neatsiras kažkoks tai panašus ir pas mus su tais pačiais visais žudimais, nedaug dėvės tų dar vaikų mėtymų tą šulinį. Mūsų tikslas, kad jūs, seniūnyje, seniūnaičiai, bendruomenė, būtų mūsų partneriai, būtų mūsų dešinioji ranka. Ir mes norime, kad jūs mūsų nelaikytumėt, kad mes baudėjai ten kuo daugiau nubaus, kuo daugiau sugaut vienokų ir kitokių pažeidėjų. Taip, nu, mes baudžiam, mes sulaikinėjam, mes pristatinėjam, bet tikslas, kad mes norime, kad būtume ne vieni, esame ne vieni, bet būtume ne vieni ženkliai aktyviau. Ir kaip rodo situacija, tikrai galim aktyviau darbuotis. Vėliau vyko gyva diskusija, kurioje savo nuomonės įvairiais aktualiais klausimais išsakė susirinkę bendruomenių ir įstaigų atstovai. Teismai, probacijos tarnybos, čia pas mus tos įsidėlius, lengvus pavadinkim taip, ir mes su jais turim dirbti.
Nu, mes tiesiog nepajėgus. Arba akibrokštas. Nuteistas už senelio, nu, kaip čia pavadyti, smurtą prie senelį. Mhm. Ir teismas įpareigoja, siunčia į seminiją, kad jis dirbtų pagalbai seneliam. Nu, tai tiesiog aš vadinu akibrokštą, aš labai pernai kariavau ilgai, bet vis tiek mane prireikė. Mhm. Kad privalai tu įdarbėti ir sergėti, ir ganyti, ir taip toliau. Jis vienas negali dirbti, jam reikia... Tai dabar, jeigu, dar sakykime, jis prisistatydavo, dar kažkaip, tai tada parašydavom, ir tada jį sodindavo į areštinę uždarytą. Dabar koks variantas, kai areštinių nebebūtų? Jeigu jisai yra nuteistas teismo už nusikaltimą, o jeigu buvo smurtas prie senelio, tai yra nusikaltimas, va, ir jisai nevykdė savo skirtų įpareigojimų ir, kaip sakyti, netliks tos priežiūros, kas yra numatyta. Tai vėlgi čia galiu akmenuką numesti probacijos padalinį. Jie iškart gali kreiptis į teismą ir teismas tą bausmę gali pakeisti į atitinkamą laisvės atėmimą. Tikrai gali. Tikrai gali keisti. Areštinė viena lieka Panevėžyje. Kol kas yra senam pastate. Šiais metais prasidės statybos, bus nauja areštinė visai apskričiai. Koks jūsų požiūris į tai? Žmogus padarė nusižengimą, jam teismas uždėjo baudą, vietoj to, kad jisai sumokėtų tą baudą, dar jam suteikiamo šiltas maitinimas, geras patalpos, suprantat, ir dar išeina, suprantat, jie džiaugiasi ir valstybė dar nuo to turi išlaidų. Dar papildomai. Papildomai. Pasirinkt dienas galima, jeigu tu ūkininkai, melži karvės, to mes nelies šeštadienį, sekmadienį važiuoja, tai čia irgi kažkas tai juokingas sprendimas. Pirmas momentas, tai tokius sprendimus tikrai priima tik tai teismas. Va, policija sprendimų tokių nepriima, o teismas, aišku, vėlgi mes galim šnekėti, kad čia yra juokingai ir aš sutinku su jumis, kad tai juokingi sprendimai, bet aš jau nekalbu apie Pabaltijo valstybės, mes aplamai Lietuvoje esam viena iš tų valstybių, kurioje yra daugiausia nuteistų žmonių ir kurie atlieka bausmę, realią bausmę. Daugiausia mūsų yra nuteistų. Tai galbūt tai įtakoja teismo sprendimas, bet kita vertus, jeigu jisai neturi jokių lėšų ir iš jų išieškot, vadinkim, tą baudą nėra, tai tada kaip ir belieka tas areštas, kurį jį atlieka areštą, būtent areštinėje, vietoj tos baudos. Į susitikimus kartu vyko Kupiškio rajono policijos komisariato bendruomenės pareigūnė Gintarė Šlyžytė ir Panevėžio apskrities vyriausiojo policijos komisariato valdymo organizavimo skyriaus vyresnioji specialistė Modesta Cibulskaitė. Visur pristatualizavo seniūniją, kad tai yra lyderė mūsų rajone savo veiklomis ir jūs pamatysite iš mano veiklų apibūdinimo, kad pareigūnai iš tikrųjų nėra tiek daug indėlio, kiek pati bendruomenė, kiek pati žmonės, ką mes ir skatinam, aš ką skatinu, kiek galiu be konsultuodama, kad tas veiklas patiems reikia kurti. Ir niekas geriau nepasirūpins jūsų saugumu, negu jūs patys. Policija gali pakontroliuoti, padėti, pakonsultuoti, bet mūsų pačių saugumas labai, labai daug nuo mūsų priklauso. Taigi apie Elizavo seniūniją, tai pasakysiu, kad kaip ir čia, lygiai taip pat, Alizavo seniūnijoje visos bendruomenės esančios seniūnijoje yra pasirašiusios saugios kaiminystės sutartį. Dokumentaliai ir čia visi pasirašė sutartis bendradarbiavimo. Mes ten turim pasirašę bendradarbiavimo sutartį su jaunimo centru. Ir kadangi Bronius Kaminskas ten vadovauja, gal kas ir žino, jis yra labai aktyviai, vis mus knybina, vis skambina ir skambina visokiom idėjom, klausimais. Tai iš tikrųjų mes ir sugalvojom priduoti va, šiais metais socialinės apsaugos ir darbo ministerijai projektą pusiai metų, nes norisi pabandyti tą kartą auginti nuo jaunimo, nuo to jaunimo, kuris yra kaime, kad jis daugiau veiklų turėtų, nes
Na, nepaslaptis, kad kaimuose ne tiek daug, kur jaunimas gali save realizuoti, tai mes ten įtraukiam eilę vat, šitų dalykų, ką ir dabar jums pasakysiu, ir tokių sodybų lankymas, ir įvairių akcijų miestelėje darimas, būtent pabandėm padaryti nuo jaunimo. Dar ką norėčiau pasakyti, kad bendruomenės pareigūnai tai yra tas rytis, kuri ieško iš kur gauti pinigėlių, kad kažką bendruomenėse būtų galima padaryti. Tai labai šitas dalykas sunkus, tai mes bandom per projektus, mes esam dar jaunis dėl projektinių veiklų, bet galiu drąsiai sakyti, kad mums tikrai gerai sekasi. Ten turim labai aktyvę seniūnę, su kuria bendravimas iš tikrųjų yra puikus, mes bendraujam, galvojam, kokią veiklą galim ir mes ten jau kaip ir tradicija dabar, mes juokiamės, būdami Alizavo seniai, kad kiekvieną vėlyvą rudenį su seniūnė, kartais su socialiniais darbuotojais, įtraukiant rėmėjus, labai man norisi ir įtrauk bendruomenių pirmininkus, mes lankom atokios sodybas tam, kad pasitomėtume, ar tas vienišas žmogus, ar su negalė, ar jisai liks, sakykim, atoj sodyboj per žiemą, ar pasiūlom, kad išvažiuotų, vat, sakykim, pas giminaičius kažkur, kad peržiemotų. Iš tikrųjų, tas dėmesio parodymas šalia esančiam žmogui yra, žinokit, labai labai daug. Susitikimų metu bendruomenės pareigūnė išreiškė padėkas už bendradarbiavimą ir aktyvę veiklą kartu Alizavos, Šimonių, Skapiškio, Noriūnų, seniūnijų seniūnams ir socialiniams darbuotojams, taip pat Palėvenės, Puponių, Alizavos, Salamiesčio, Naivių, Subačiaus, Miliūnų bendruomenių pirmininkams. Taip pat Gintarė Šližytė išreiškė padėkas Subačiaus kunigui, parapijos klebonui Vidmantui Bloškiui už prisijungimą prie prevencinės programos Stop smurtui artimoje aplinkoje vykdymą Subačiaus seniūnijoje. Šiaulių lengvosios atletikos manieže vyko žiemos irklavimo varžybos skirtos Saulės mūšio 780-osioms metėms paminėti, kuriuose dalyvavo ir Kupiškio kūno kultūros ir sporto centro irkluotojai. Pasivaržyti į šias varžybas atvyko ir olimpietė Donata Vištartaitė. Varžybų dalyvių laukia dvi rungtys – bėgimas ir varžybos treniruoklių konceptu. Jauniausiųjų grupėje 800 metrų bėgimo rungtyje nepralenkiamas buvo Paulius Skirda. Trečiąją vietą toje pačioje rungtyje iškovojo Nojus Baronas. Paulius Skirda nepralenkiamas buvo ir treniruoklių konceptu varžybose. 500 metrų nuotolį Paulius įveikė per 1 minutę 34 sekundės. Jaunių vaikinų iki 16 metų grupėje bėgimo rungtyje geriausiai sekėsi Arijui Petruliui ir Valentui Vaidilui, o varžybose treniruoklių konceptu Arijui Petruliui. Jaunių merginų iki 18 metų grupėje 1500 metrų bėgimo rungtyje trečiąją vietą užėmė Monika Murnikovaitė. Bronzos medalis jai atiteko ir po 2000 metrų varžybų konceptu treniruoklių. Nepralenkiama jaunių merginų iki 18 metų grupėje bėgimo ir konceptu rungtyje buvo kupiškienė Viktorija Varykaitė, kuri šiuo metu mokos ir sportuoja Šiaulių sporto gimnazijoje. Kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos dalyviai kovo 8 dieną vykdė teatralizuotą akciją Kupiškio mieste. Kovo 8 dieną Kupiškio kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos dalyviai vadovaujami Vilijos Morkūnaitės vykdė teatralizuotą akciją Kupiškio mieste. Įkyriai krapnojant lietui dovanojo gerą nuotaiką ir atvirukus su linkėjimais sutiktoms kupiškietėms. Mimo grupė sutiktas moteris kvietė staptelti minutėliai, niekur neskubėti ir nusifotografuoti draugę su jais. Akcijos organizatoriai nuoširdžiai dėkoja visoms sutiktoms nuostabioms ir mieloms kupiškienėms. Thank you.
moters diena. Irena, jeigu aš norėčiau irgi ką nors mūgiai pasigaminti ir parduoti, nuo ko man reikėtų pradėti čia dabar, kad ir tą dangtelį? Nuo pačios pradžios, nuo žiedelio iš pluošto susitokas. Aišku. Gerai, bandysiu. Sveiki, mėlyjeji. Ar jaučiat artėjantį pavasarį? Vieversys jau parskrido, tai ir pavasaris ne už kalnų. O kartu su pavasariu į Kupiškį atkeliauja ir tradicinė pavasarinė mūgė. Štai ruošiame su tautodailininke Irena Vapšienė, kad netuščiomis į mūgę nukeliautumėm. Bet svarbiausias kiekvieno pavasario įvykis – tai tradicinė muzikuojančių ir muziką mylinčių žmonių šventė Aleksiuko Bandonija. Šiais metais sulauksime svečių ne tik iš Lietuvos, ne tik iš Kupiškio, bet turėsime svečių iš Latvijos ir pirmą kartą pas mus atkeliauja liaudės muzikantų grupė iš Bulgarijos. Bet, mėly žmonės, štai ką noriu pasakyti. Šventė – tai toks įvykis, kai vaikai jokių būdų neturi likti namuose. Pagalvojome ir apie juos. Va, Kristina, labai tau ačiū. Jeigu norite išmokti tradicinių kiaušinių marginimo būdų, nes juk ir Velykos nebe už kalnų, būtinai ateikite į edukacinę programą Margučių raštai. Visko galėsite išmokti ir savo velykinį stalą labai gražiai pasipuošti. Tai štai, man atrodo, kad bus visai neprastai. Labai gerai. Svarbiausia, mėlyjeji, įsidėmėkite šventės datą, o tai yra kovo 19 diena. Maloniai kviečiame kovo 20-25 dienomis į pirmąjį Kupiškyje vyksinti tokį renginį profesionalių Lietuvos teatrų festivalį Art Du. Tai yra Unės Babiskaitės vardo festivalis, skirtas Kupiškio krašto žymiai asmenybei, pirmajai moteriai, režisieriai Lietuvoje, savo karjerą pradėjusiai klojimo teatre kukliame Laukminiškių kaime ir baigusi ją keliaujant po didžiasias Europos ir Amerikos scenas. Festivalio metu žiūrovai pamatys 6 suaugusiems spektaklius ir 1 spektakliuką vaikams kovo 25 dieną. Art Du – tai yra menas padaryti. Organizatorių siekis padaryti taip, kad Kupiškio visuomenė, Kupiškio krašto ir aplinkinių rajonų visuomenė norėtų veikti kartu, būti kartu,
džiaugtis gražiais darbais ir ugdytųsi bendruomeniškumą. Profesionalių teatrų festivalio Ardiu spektakliai prasidės visi vienu metu, vienu laiku 18 valandą. Į pirmąjį spektaklį kovo 20 dieną kviečia teatras Cezario grupė, režisierius Cezaris Graužinis, spektaklis Arabiška naktis. Už šį spektaklį Cezario grupė buvo pagerbta auksiniu teatro kryžiumi, aukščiausiu Lietuvos teatro apdovanojimu. Kovo 21 dieną žiūrovų lauks Lietuvos nacionalinis dramos teatras, režisuotas Marcinkevičiūtės Birutės Mar spektaklis Unė. Tai spektaklis sukurtas Unės Babickaitės Graičiūnienės dienoraščių motyvais. Prie spektaklį koncertą dovanoja muzikos grupė Rugiaveidė. Koncerto pradžia 17 valandą. Kovo 22 dieną mums vaidins Nacionalinis Kauno dramos teatras. Spektaklis Aušros pažadas. Spektaklis tai yra Odė mamai. Kovo 23 dieną teatras Atviras ratas. Gyvuoja jau 8 metus ir savo kūrybinės veiklos laboratorijos sąlygomis kuriamas teatrinis tyrimas Vyksmas aktas apie žmogų nužudžiusi gulbę. Kovo 24 dieną mus kviečia Juozo Miltinio dramos teatras, spektaklis Baseinas be vandens, režisierė scenografė Monika Klimaitė. Kovo 25 dieną paskutinę profesionalių teatrų dieną, 12 valandą Vilniaus kamerinis teatras kviečia į spektaklį Vaikus. Ir 18 valandą festivalio uždarimo dieną Vilniaus kamerinis teatras vaidins spektaklį Kai žmonės vaidino Dievą. Kiekvieno jūsų dalyvavimas šiame festivalyje yra labai svarbus. Palaikykime šią gražią, gimstančią tradiciją Kupiškio krašte. Kupiškio krašto žmonės, kaip ir kitų Lietuvos miestų gyventojai, kuriuose vyksta tokie renginiai kaip Varėna, Jurbarkas, Alytus, Biržai, jūs taip pat verti profesionalaus meno. Tai yra festivalis siekiantiems meno aukštumų anot Unės Babickaitės Graičiūnienės. Be to, žiūrovas turės svarbią misiją – Unės Babickaitės vardo premijos laureato rinkimas. Teatrą išrinks žiūrovai balsuodami kiekviename spektaklyje. Laukiame jūsų visų kovo 20 dieną, 18 valandą, pirmajame festivalio spektaklyje. Kupiškio kultūros centras informuoja. Kovo 15 dieną, antradienį, 18 valandą Lietuvos komiko teatras be cenzūros kviečia į juodojo humoro vakarą. Aktoriai Artūras Orlauskas ir Raimondas Šilanskas. Bilieto kaina 9 eurai. Kovo 17 dieną, ketvirtadienį, 14 valandą Vitražų salėje 21 Lietuvos lėlių teatrų konkursas Molinuko teatras. Vyks atranka į regioninį turą. Įėjimas nemokamas. Geros pavasariškos nuotaikos ir iki kitų susitikimų. Sudie.